Gerai, padarysim greito prieimo ikonkį, dažnai naudojamam kokio nors internetiniam puslapiui. Pavyzdžiui, sakykime, dažnai einam į Vakarų ekspresą. ve.lt. Nu, Vakarų ekspresu nepagirsiu, žiauriai užkrautas puslapis, pusę valandos atidarinėja visada. Kol atkraunasi, galim ką nors dar nuveikti. Pavyzdžiui, galim pabandyti sukarpyti video. Atsidarom mūsų filmuotą video ir spaudžiame šitą ikonikiuką. Na, dabar paprasčiausiai atsidaro. Lygiai taip pat kaip kiekvienam Movie Makerį. Čia pas mane HD biškutį trunka. Na, ir pavyzdžiui galime paimti ir sutraukti. Tiek daug gal ne. O tiek, pavyzdžiui, ir spaudžiam OK. Viskas, trumpina video. Galime grįžti, pažiūrėti tuo momentu, kaip atsidarinėja puslapis. Gerai, sakykime, puslapis atsidarė, sustabdykim, kad čia nebevargtų. Dabar atidarome meniu ir spaudžiam ant Page. Ir spaudžiam Add Launcher. Ir galime pervadinti Vakarų ekspresas ir viskas. Dabar pamatysim, kad turim ikonkę meniu apačioje, kurią galime persiverti į viršų. Pavyzdžiui, sekantį kartą nebereikės atsidarinėti per brauserį, paprasčiausiai spausim Vakarų ekspresą ir atsidarys. Tiesa, puslapių galima atsidaryti kiek tik norit, kiek kartų spausit, pavyzdžiui, einame galbet, galime atsidaryti per meniu, New Card, tada atsidarinės kartu kaip kortų kaladė, galime eiti į El País, galime spausti Web, vėl atsidarys tiek puslapių, kiek jūs norite. Ir, kaip matote, dabar čia su tokiu ryšiu ilgai darysis. Bet esmė, kad kiek nori, tiek kortų atsidaro, kiekviena korta skirtingas puslapis. Taip, kačiukus supjaustėm. Tvarkoj.